Labas vakaras, sveiki atvykę į vakarų pakrantę Klaipėdą. Čia Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės, kuriuose Klaipėdoje susitinka vietos Neptūnas prieš Utenos Uniclub kazino Juventus. 4 pergalės ir 6 pralaimėjimai. Juve 6 laimėjo 6 kartus, 4 kart nusileido čia. Keistis ginamaisiais šeimininkams. Skučas iš tolimo nuotolio. 3 taškai pataiko Žygimantas Skučas ir mūsų ekipa. Iš viršaus sostinas. Romančenko. Hamiltonas klaidino varžovą. Taškai per rungtynes. Kiek daugiau nei 4 atkovoti kamuoliai. Gailius. 3 taškai ir pražanga. Jūnas. Gailius paprašė kamuolio, Girdžiūnas žaidžia pats, iš toli susirena Mindaugas Girdžiūnas. Vaitkus, nėra labai pavojingas, kalbant apie tolimus metimus, bet čia po kontakto su varžovu. Likys pritraukė prie savęs 2 varžovus. Mineikis, na kaip Antanas reikas. Žaidžia Vaitkus. Oi, ties aikštės viduriu, klaida, Paliukėnas iš viršaus ir jau keitimą ruošia. Paliukėnas atakavo krepšį, papildomas šansas, reikia tuo naudotis, tą ir daro Hamiltonas. Ketvirtasis toks Neptūno epizodas šiandien, o čia matas Jogėla iš viršaus. Su kamuliu išlieka Juve. O čia štai taip, išmaudina Neptūno. Malmanis pirmas susiorientuoja, atkovoja kamuolį, bet čia klaida. Kenas, 2 taškai ir labai. Jis labai ilgai prašė kamuolio, čia 3 taškai, matas jo kėlą. Būtent Uostamestyje, 58, 53. Labai aukštai kyla Rokas Gustys. Gailius iš krašto. 3 taškai pataiko kapitonas. Jokėva. 3 taškai. Likęs laikas priklauso Neptūnui. Vaitas. Vairi iš viršaus. Štai tokiu epizodu. Tenka keistis ginamaisiais Neptūnui. Skučas turi ūgio pranašumą prieš Janavičių ir tuo pasinaudoja. 2 taškai į Klaipėdos Švyturio areną, kadangi iš Šilutės yra kilęs treneris. 3 taškai. Kamuolį Jogėla. Gustys. Sunku suprasti, kodėl nemeta. Gailius. 3 taškai. Pataiko Deividas Gailius. Prasideda paskutinioji 4 kėlinio minutė. Gailius vėl ir vėl pataiko Deividas Gailius. Visgi šimtuko Klaipėdos Neptūnas šį vakarą nesurinks. 99-86 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.